Jennifer sekmadienis turguje. Jennifer mėgsta sekmadienius, nes tai diena, kai ji eina į turgų. Kiekvieną sekmadienio rytą ji atsikelia anksti, užsideda mėgstamus džinsus bei spalvotus marškinėlius. Greitai papusryčiauja ir tada išsiruošia su dideliu krepšiu į turgų. Turguje yra daug prekystalių su visokiomis prekėmis. Pirmiausia, jie aplanko vaisių ir daržovių prekystalius. Ūkininkas Tomas visada pasveikina ją su šypsena. Jennifer išsirenka šviežių bulvių, traškių salotų, pomidorų, agurkų ir keletą raudonų paprikų. Toliau ji eina prie amatininkų prekystalių. Ten yra gražių kaklo vėrinių, blizgančių auskarų ir rankų darbo puodynių. Jennifer labai patinka viską apžiūrėti, net jeigu ji nieko neperka tą dieną.